Toli nuo miesto, tarp smėlio ir samanų gyveno mažas vėžliukas vardu Tukas. Jis buvo lėtas, kaip ir visi vėžliukai, bet labai atidus. Jis mėgo viską daryti iš eilės, ramiai ir be skubėjimų. Kiekvieną rytą Tukas keldavosi tuo pačiu metu. Pirma, iškišdavo galvą iš kiauto, tada pasitemdavo kaklą, tada žingsnelis, antras ir tik tada pusryčiai. Jei darai lėtai, suklysi rečiau, sakydavo jis savo. Kiškiai, voverės ir kiti miško gyventojai kartais juokaudavo. Kol Tukas nueina iki pievos, žolė spėjo užaugti. Kol jis pavalgo jau ir pavakarė, bet Tukas nesupyko. Jam patiko eiti lėtai. Matydavo viską. Krintančius lapus, šliaužiančias skruzdėles, net mažytės žolės sėklas. Vieną rytą saulė švietė ypatingai šiltai. Tukas pasiruošė kelionį pas draugus į kitą miško pusę. Kelias buvo jam pažįstamas, pro 3 akmenis, pro pušį, tada per medinį tiltuką ir jau pievą. Bet tondin kažkas pasikeitė. Kai Tukas lėtai žingsniavo, išgirdo silpną balsą. Padėkit. Kas nors. Jis apsidairė. Balsas sklido nuo krūmo. Prie jos sparneliais plasnojo drugelis įsipainiojęs į voratinklį. Tukas nedvejodamas pasuko link jo. Lėtai, bet užtikrintai nuėjo, prisiartino ir pradėjo švelniai vynioti siūlus. Atsargiai, sumurmėjo drugelis. Tukas atlaisvino sparnus ir drugelis išsilaisvino. Ačiū, Tukai. Tu buvai toks švelnus ir atsargus. Tu tikras draugas. Tukas nusišypsojo, bet kai apsisuko, jo veide dingo šypsena. Pušies nėra. Kur 3 akmenys? Kur tiltukas? Jis stovėjo nepažįstamoj vietoj. Oi, aš pasiklydau, tyliai tarė Tukas. Pirmą kartą jam buvo nejauku. Jis visada keliavo pagal planą, bet dabar niekas nepažįstama. Aplink medžiai, bet ne tie. Kvapai kiti, net vėjas kitoks. Tukas atsisėdo po krūmų. Jo kojos ilsėjosi, bet galva sukosi nuo minčių. Kaip aš čia patekau? Kaip sugrįžti atgal? Staiga kažkas šmurkš per žolę, išlindo kiškis. Tukai, tu čia? Kur eini? Nežinau. Pasiklydo, prisipažino vėžliukas. O kaip taip nutiko? Tu juk visada žinai, kur eiti. Tukas atsiduso. Šįkart nuklydau, kai padėjau drugelį. Ir pamiršau žiūrėti kelią. Kiškis pasikasė ausį. Žinai ką? Aš pabūsiu šalia. Eisiu kartu. Mes tikrai rasim kelią atgal. Tukas pakėlė akis. Bet aš eisiu lėtai. O aš pabūsiu šalia. Ir stebėsiu, ar atpažinsi kažką pažįstamo. Ir jie pradėjo kelionę. Vienas lėtas, kitas greitas. Bet abu kartu. Tukas ėjo mažais tvirtais žingsneliais, o kiškis kartais pašaukdavo į priekį, paskui vėl grįždavo atgal. Pažįsti šitą medį? Paklausė kiškis, rodydamas į aukštą pušį. Tukas sustojo. Apžiūrėjo kamieną, pauostė samaną. Pažiūrėjo į šakas. Ne, čia ne ta, papurtė galvą. Gerai, einam toliau. Nudžiugo kiškis ir nuskuodė 14 žingsnių į priekį. Tukas neskubėjo. Jis stebėjo akmenukus, žolės kryptį, net vėjo dvelksmą. Po kelių minučių stabtelėjo. Palauk, sušuko. Kiškis grįžo atgal. Kas nutiko? Matai šitą žolės kupstą. Ir ten šalia mažas vabalėlis su balta dėmele. Aš čia buvau, tai pažįstama. Tai reiškia, kad mes arti, apsidžiaugė kiškis. Jie pasuko tuo taku. Tolėliau pasirodė 3 akmenys. 3 akmenys, sušuko Tukas, bet palauk. Jie mažesni nei tie, kuriuos tu minėjai, paklausė kiškis. Tukas palietė vieną iš jų. Taip,
Šitie ne tie. Tik panašus. Jie patraukė toliau. Tukas vis dažniau žvalgėsi į viršų. Aš visada matau vieną lenktą šaką, kai einu link pievos, murmėjo savo. Po kiek laiko, žvilgtelėjęs į vieną medį, jis sustingo. Va, šita šaka, jie lyg lankelis virš tako. Dabar tik keli žingsniai ir turėtų būti tiltukas. Kiškis ir tukas nuėjo dar truputį. Ir štai, medinis tiltukas apaugęs samanomis. Radom, sušuko tukas. Tu pats suradai, nudžiuvo kiškis. Ir aš tiesiog buvau šalia. Tukas nusišypsojo. Tu padėjai man nepamesti drąsos. Ačiū. Jie perėjo tiltuką. Už jo pievą. Saulė vis dar šildė. Tolumoje žaidė voverės, juokėsi ežys. Net drugelis plasnojo ore. Mes spėjom, tyliai tarė tukas. Ir pirmą kartą jis pasijuto ne tik lėtas, bet ir stiprus. Nes kelią rado pats. Su kantrybe, atidumu ir draugo pagalba.